Susirinkusi šeima tarėsi, kur praleisti atostogas. Sūnus ir sako, aš tai su didžiausiu malonumu vykčiau tenais, kur senai nesu buvęs. Tėvas atsisuka, puiku, tai va, imk, 10 eurų tavo iki kirpiklą apsikirpti. Įsivaizduokime, kad jau mokslo metai prasidėjo ir įsibėgėja, sėdi dėstytojas ir žiūri vieną bičią, sako, sako Kazlauskai, kas čia dabar siurprizas, sako siurprizas, seniai nebuvai mano paskaitose, džiaugiuosi, kad mano paskaitos vėl patys sudomino po 2 mėnesių pertraukos. Kazlauskas sėdė, sako, taip, profesoriau, matot, mano draugai sakė, kad šitoje auditorijoje veisės žiūri daug pokemonų. Štai kas atvilioja į paskaitas. Va. Vidurnaktį, naktinis skambutis į duris. Pribėga moteriškė, klausė, kas ten? Čia, santechnikas. O tai ko taip vėlai? Aš su nakvynė. Dar vienas. Pasirodo, kad moters kojos gali labai daug ką pasakyti. Jeigu jos yra tau arba vyrui ant pečių, tai geras ženklas. Super. Jeigu Sauliu taip atsitiktų, tai žinau, kad tai į gerą. Tai yra viskas tvarkoje. Mergina sėdė ant sprando, reiškia. Nelygu, iš kurios pusės tos kojas. Gerai. Bliam, šitas geras, daug žaibų. Man patiko. Priminimai. Na, visokie tokie... Man kai jo ant sprando iškart. Tokias balabaikos, tokias tarataikos. Štai ir klausydavau Šilansko kasetę vaikystėje. Vesuvės kaime! Pabroliai, tikrai tūlika. Susiprašom. Tūliko, pradžių virvę, paskui paklonu. Toks būna irgi gerai. Gerai, tęsime. Dovanokit, Saulius yra nesubtilus žmogus. Atleiskit, ką darysi? Mano mergina per draugės vestuves sugavo nuotakos gėlių puokštę. Aš tai nežinau, kaip dabar susitikinėsim, kai jį ištekės. Beje, labai dažna vyrų mintis, kai jo mergina pagauna. Dar tinginio, tik vyro tinginio mintis. Užteks sėdėti be pinigų. Pasakė tinginys ir prigulė. Sėdėti. Geras. Aš dar vieną turėjau paskutinį iš savęs. Gerai. Vyras 5 maždaug valandas žaidė World of Tanks. Pasaulio tankai, tokį žaidimą kompiuterinį. Ir pagaliau pauzę paspaudžiau, žaina virtuvė. Brigioj, ko čia užkast? Žmona atsisuka. Tai ką, lauko virtuvė susprogdino? Šitas gameriam labai tinkamas. Ir dar vienas pabaigai tiems, kurie dabar dar vis dirba, nors yra atostogų metas, arba tiems, kurie dirba labai taip nesklandžiai. Pasirodo, kad dirbantieji žmonės yra skirstomi į 2 rūšis šiuo metu. Žmonės, kurie dirba kaip sau, ir žmonės, kurie dirba šiaip sau. Šiaip sau.